never hot. Меня пытаются убить. Я забыл, как это горячий самолет. Елена пропала и, скорее всего, Uncharted Drake of Fortuna. Мусу лектуа скейпера. Ну, Крита. Ну, Крита не шипсу. О, конкрічою вітою. Штий чанай. Ір. Касті. Мусу. Паняля. Катра кашхур тай динго. Секундиш. Телефона біш. Персікельшу. Labai Dreikas įdomiai buvo koja pakėlęs. Kažkas taip blizgėjo. Tvarkoj. Čionai. Jeigu čionai buvo žaidimai. И по новой. Pasakyt, kad labai įtartinai labai įtartinai pradėta lokacija, kad yra kur pasislėpti. Tai metų gabalas ar čia akmens gabalas didelis. Agonį na paraženį. Арбуз, да? Что здесь, да? О, граната. Ну, с гранатом нужно подсоединять. Ишмесь ее с висасти. Мне ликс велел. Нет-нет! Ой-ой. Šiaip galėčiau būrelį bėti, man atrodo, atitiktų nuo to stoleto.
тебя. Лови! Galim pasiimti. Ką jį? O, ten 7. Taip. Su juo geriau šaudyti, patikėti. Taip. Škuo. O, taip. Прекрасно. Ой-ой. Ir viskas, ir muzikėlė baigės. Tai reiškia tik tai vieną. Kad baigėsi priešai. Болеть будет.
Aš beveik nieko nekomentuoju, štai kad man reikia skau. Kuo blogiau tu tuo sekasi žaisti. Bet kas yra, na, monės. Imam dar patronų, ne? Ne. Gaila. Kažkas tai čia kažkur tai blizdėjo. Aš tai pamačiau, aš nekonės. O, va. Štai. Dar vienas iš mūsų surastų lobių. Teisingai vapšiai einu. Nes kaip aš suprantu, atgal kelio tai nėra. Stop. Va dabar tai tikrai reikia užsitaisyti. Aš dabar rizikau šakės. Kivinas pasakė. Žmogus nerizikuoja, tik bailiai. Bet labai įžymus žmogus. Bet man atrodo, jis tai sakė apie riziką versle. Au. Okei. A, va taip, jo. Nu, lemba. Nu, galvau viskas. Tikiuosi, kad viskas normaliai. Pirmą kartą žodžiu, aš atsimenu
кубки нам взяли. Ir man beveik kas kartą matai atsitikdinėjau. Aš negalėjau suprasti, kaip man jį perėjo. Ir to dar šuto, kad reikia judintis greičiau. Tai nerealiai banalu. Šok, pakol jis nenulėkė į apačią. Tikrai turėjo atsitikti. Aha, dar ne viskas. Su šitais banditais dar ne viskas. Kaip aš suprantu. Aha. Kad užsikabintai? Ne, blamba. Jisai nukryto. Reikia užsikabinti, atva. Paprasčiausiai užsikabinti, nieko daugiau. Taip, čia liana. Toliau liana. O, lėktuvas. Įdomu, jis dar skraidys? Čia buvo sarkazmas. Man labai įdomu, jie ką nors iš jūs rado. Jo, man nerado. Liko tik tai surinkti. Blembo, kaip taip galima. Nepataikyti taip. Šaudyt turi tikti aš. Vidok ne očin. Aha. Nu viskas aišku. Bet kam mum tenai... Kam mes ten pametėm? Nežinot niekas. Thank you.
viskas, aišku, šok. Šok. Arba nejudėk, arba šok. O, ne, Elena. A, ne. Tai negyva? Jinai dar gyva? O tokio... nukritimo. Labai svarbus klausimas. Jie kada nors baigsis? Nes man taip tikrai patronų neliks. Supratau, ką jis čia žiūrė. Не наступить бы на так. Ой. Держись, Елена. Ага. Ну не скасаешь. Маленькая сашка. Ой. Ой. Чего, как ты была повинна? Ух ты. Ой.
Что лежу, мама? Фух, все, mes visą tai įveikėm. Mums dabar reikia tik tai į viršų nusigaut. Ir turbūt jau viskas bus. Matau naujas šitas skyrius. Vat grinai pasisekė. Ну что ты гриной посисать? На какие трубы чана и рбейк все? Там что его ветой? Куда вот таким музыкеля? Ага. Да что же это такое? Да сколько же можно лазать? Ага. Место... Да, меня... Мы с головами китай... Отитинкома... Свет... Дел... Так, пока не... Не убить эпизода. Бет его той. Убить все. И его и улавкет. Когда посибает эпизода, стей... Turėtų už poros minučių. Reikės razbyti akmą. Ladna, ladna, dalsna nudėžėti. Klas. Jo. Na kągi. Ačiū, kad žiūrėt, iki pasimatymo rate, komentuokit mano akis, spauskit like ir dalinkitės su draugais Facebook'e, nepamirškit komentuoti šito video ir, aišku, nepamirškit Instagram'o. Iki greito ir iki. Aš gimiau Lietuvoj, nepamirškit šiandien, tuo nei rytoj, nesvarbu.